living life every day, late at night, not okay, all I want, and I pray. Labas rytas. Oi, šviesu. Va mano vietelė. Patai šiek tiek šlapoki. Čia va kelias eina. Taip biškelį pasikėliau, bet čia biškelį buvo nepatogu megoti, nes toksai nuolėdis yra. Tai va, reik susirinkti dabar jau čia viską. Pasidaryt kavos ir į kelią tenai. Rytinis veidas. Aš jau pasikėliau 5, bet dabar 7 dar pagalėjau. Kažkaip va taip va, sprendžiau, kad noriu dar. Kavytė, kaita, kol susitvarkysim. Nu va, ruošiaus. Pasiruošiau vakar atvažiavau ten, kažkaip pamačiau. Čia medelius, čia tą galvoju ir pasižiūrėt. Tai va, tai kažkaip gerai. O čia jau mašina sužiuoja. Tai va, kilsim toliau. Bet jau kai buvo naktis, kadangi jau buvo tamsu, tai buvo sudėtingiau šiek tiek, bet kažkaip pavyko vakar dar atrast. Tokios įgalnės, kurios tęsės ištisai ir gana stačios, labai vargina. Vargina. Va ten, kur tie kalnai, yra Innsbruckas. Ir aš taip kilau ir dabar va taip šiek tiek net nusileidau. Dabar kažkaip čia dar leisimės ir tada turbūt vėl kilsim. Va čia va kažkoks tiltukas, bet va negalima su dviračiais. Persikėl tikriausiai į kitą pusę, nes šiaip kažkokio tilto taip ir nebuvo nuo Innsbrucko. Tai tikriausiai bus kažkur va ten perėjo. Va toksai va. Oi, kaip gražiai išlenda vaizdai. Ir dar ta bažnyčia. Va, koksai kamštukas Austrijoje tarp miestelių. Kairio pusę aš jau nevažiuosiu dėl savo daiktų. Tai dešinė. Sumontavau video, bet neįkėliau. Labai prastas internetas per Wi-Fi'ų. Tikiuosi Italijoje gaut savo. Reik nusipirk, gal irgi kortelę pasižiūrėsim šiandien. Važiuot čia, nevažiuot, nežinau. Gal ir galima. Pirmi žmonės iš Lietuvos. Geras, kiek dienų? Trečia. Draugė iš Vilniaus, aš čia iš Vokietijos, nuo Müncheno. Geras. Mes pagyvėm dabar trečia diena. Trečia diena, jo. Trečia diena. Aš antra diena. Esu iš Vilniaus, bet jo, viena, bet irgi esu iš Vilniaus, bet buvau Vokietijoje dabar. Iki Dolomitų. Tikslas Dolomitai. Prie ežero. Ir kiek dienų truks jūsų kelionę? 5, o paskui 5 prie ežero dar. Ten štrafė mūsų salin. Hunder to yra? Vėgant kamerą? Wow. Va toja. Toja. Nes vėrėt, Amantu esi toja. Amantu esi toja. Lange hast du da Zeit? Jetzt vielleicht 14 Tagen, denke ich. Ich weiß es nicht, weil es ist die Berge. Ja, jetzt wird steil dann. Wo fahrt ihr hin? Wir sind bis zum Gardasee und danach wieder zurück. Von wo weg? Nicht in die Nähe von München, Holzkirchen. Nice, sportlich. Ja. Aber dann haltet ihr euch nicht länger auf. Vielen Dank. Vielen Dank. Vielen Dank. Gut.
Tschüss. Tschüss. Ja. Policijos nėra, pala, parodykite savo vėliavėlę. Policijos asociacijos nėra. Ai, tai gal jūs iš policijos? Oi, nu geras, smagiai, smagiai, eina savo. Gal kur nors dar ir toliau susitiksim? Gal ir susitiksim, gali būti ryt po ryt šiom dienom. Nu, bet buvo smagu, smagu, geras. Šaunuolė, kad kol jauna, judi, supranti, pamatysi pasaulį paskui štai. Dėkui jo. Mes jau matė pasaulį. Mes jau dabar galim ir sauliaisti. Teisingai. Tik gal ne tiek turim daug pavo, kaip jau. Aha, 100 kilometrų taip pat važiuoja. Bet aš iškai turim. Dar nereikia elektro. Nu ką, gerai tada, sėkvės jums. Ate. Ačiū. Sėkvės. Iki. Įsiskyrė mūsų keliai. Turiu varyti į keltą blogelį. Jos važiuoja toliau. Kadangi šitas miestelis toksai rimtesnis, didesnis, tai turėtų būti mano geri šansai. Galbūt dar susitiksim, bet buvo smagu. Tai va, 100 eurų baudelę vos negavau už filmavimą Austrijoje, Italijoje, važiuojant dviračiu. Pasisekė, žiauriai pasisekė. Ir aš dar per sankryžą tada filmavau. Ir aš mačiau, kai policija žiūri ir nestabdė, tai pasisekė irgi. Tai va, tai eiktų savo. Nuotykiai, tai dabar žinosiu ir jūs žinokit dabar. Tai va, tai... Karšta jau. Papypsinu šitą dviratininkai. Nu jau tiek sukilau. Dar tiek reikia. Tai žodžiu, šilta šiandien, bet to pačiu, jeigu tik pastovi, tai atvėsti greitai. Tai užkilsim, čia yra kalnų jau perė prasidėjus, Italijos. Ir užkilsim ir varysim į antrą, man atrodo, miestuką, kur šiek tiek didesnis tos kortelės reikia su internetu. Dėl vlogų. Nes su Wi-Fi'om, tai čia šiandien tai tragedija. Labai ilgai laukiau. Tai jau 4, aš dar tik tai čia nuvažiau šiandien tik tai 30 km. O atsikėliau, tai gal startavau kokią 8. Tai va, tai vien dėl to. Tai va, matysim. Varom toliau. Policijos yra. Va, eina, vedasi. Nesuprantu, ar vyras, ar moteris dar iš toli. Čia aš praeitais metais įglos nokerį. O šiuo kažkaip va. Jis greičiau eina, nei aš žiūriuoju. Ne, jis eina ant kokių 4-5. Kai nelengva, tokiose situacijose svarbiausia nepamest galvos. Tiesiog mint lėtai. Ir nebandyt čia tryhardint. Padaryt ten 8 ar kažką. Iškart pabūsė, o policija. O aš vėl filmavau. Nu gal negausim baudikės šioj kelionį. Alles gut. Ohne Akku, ja. Ohne Akku? Oh, ja. Ja, ohne Akku. Nu, tai ką, viskas prie Italijos sienos. Brenner pasas, 1375 metrai su kilimu. Nu va, dviratukas apsilankė pirmą kartą ir Italijoje. Plazdena Lietuvos vėliavėlė, kad tik nepamėšiau. Tai va, tai žodžio, varom toliau. O tikiuosi, dabar nebus tiek daug sukilimo. Bent šiandien šiek tiek, nes dabar irgi ropojau kalną. Tai praktiškai vakar startavau šitą perį ir va, tik dabar pabaigiau. Matysim, kaip galiau seksis. Tai važiuojam, esam jau Italijoje. Pagaliau šiek tiek nusileist gausis. Aišku, po to vėl bus kilimas, nes į kalnus. Nes dabar taip, va, tarp kalnų. 1200 metrų maždaug šiandien. Matosi jau ten kalniukai kažkokie viršūnės, va čia tas pats žmogus, kurį aplinkiau, dabar jisai mane aplinkė. Bet jis su dviem tušiukais. Ir aš dar stovau fotkinu ir panašiai. Ko čia taip smirdo? Kalnai kalniukai pasimatė, tai va, tai 30, buvo prieš tai 26. Tai nėra labai statu šiaip, grįžtant atgal ir reikia įsivertinti irgi statumą šitą.
apleista. Nu, dar prašneikėjom, bendravom, tai sakė, jisai startavo iš Nürnbergo Vokietijos ir varo iki Veronos. Ir jau turi nemažai kilometražą. Tai toks jau maladecos irgi. O aš žiūriu, net čia kažkur nuvažiavau, man reikėjo ten apačioan, bet gal kažkaip pro ten aš nuklysiu dar teną ir bus čia viskas čiki-piki. Nu va, atvariau, pasienu, kortelę, dabar turiu nemokamą internetą, neribuotą, viskas tvarkoj. Tai va, tai kaip ir viską turim, tuoj bus 6 valandos vakarą, reikia dar sugalvoti maisto pardę. Turim jau šiandien 50 km, tai dabar varysim toliau. Tai dar reiks pavažiuoti, nu iki vakaro, ir tada nakvynę. Kaip ir reikaliukai padaryti. Ar šiandien buvo toks dalykas, kad kai buvau dar Austrijoje, tipo sustojau degalinį, ok, išėjau. Ir atvarė ten toks žmogelis, dviratininkas, tik išėjau, žiūriu, einu link mano dviratuko apžiūrinėje, taip jau labai arti. Atėjau, praėjau, pasiėmiau, išvažiavau. Kažkaip nepatinka man, kad taip jau praėjęs, prie pat, jau žiūrinėje dairos, jo, įdomu, bet tai taip įdomiai. O aš viską iš galo mačiau, tai kažkaip nepatiko ta situacija. Reikia kažką dar suvalgyti, šiandien valgiau su muštiniu. Tai va, šokoladuką. Žodžiu, tai kaip ir viskas good. Karšta dabar šiandien, tai šalta, nes vėjas pučia, šiaip jau kai ledus nuo kalno, tai buvo toksai tunelis ir prieš tą tunelį buvo tiltukas. Ir jis toksai atviras. Ir taip užputė man, kad vairas tiesiog, į kairę pusę gerai, kad mašinų nebuvo. Suvaldžiau, kad va tokios situacijos yra pavojingos, tai visada reikia labai stipriai laikyti vairą. Tuneliai ypač pavojingi, tie tiltukai tokie atviri irgi prieš ir po tunelio jie dar dažnai būna. Tai kažkaip reikia vengti visokiausių tokių dalykų ir žinot, kad tokie gali būti. Nes, pavyzdžiui, jeigu būtų buvęs mašina, sakykime, kairiai pusėj, būtų turėjęs trauktis. Aš užėmiau jos visiškai vietą, nors ten dar buvo dalis ir dviračiams skirta. Tai būna tokių situacijų. Gal aš kažkada tiesiog gal po kelionos šitas apie savo trikus visokius, ką žinau, tiek apie dviratį, tiek apie kempinimą. Bet ta šalis kažkaip reikia pasidaryti gal sąrašą, padaryti tokį video su visa informacija, galbūt ką aš esu iš patirties sužinojus ir iš visų šiaip situacijų panašiai. Galbūt bus naudinga, tikrai bus naudinga, keliaujantiems su dviračiu tikrai bus naudinga, galbūt net ne su dviračiu, bet reikia pačiai pasidaryti tokį kažkokį planelį, apie ką čia pašnekėti, nes dalykų yra daug ir vis su kiekviena situacija tie dalykai skiriasi. Tai va. Paliekam Vipiteno, gražus miestukas, didesnis toksai, pilna restoranų, kavinių. Tiesą sakant, buvau kaip parduotuviai, tik kainelės, tai tokios, ohoho, dizeliukas 1,75 €. Tai net nustebau iš ties. O žiūrėkit, pilis atsiveria. Mes va tiesiai dabar ten į tą slėnį. Tai šiandien dar apie 25-30 iki kol vakaras ateis. Susirasim nakvynę ir to jau realiai pasirodys viskas, jau įlipsim į kalnus visiškai. Tai va. Pilis va, kokia stūkso upė ir tenai va, dar viena pilis. Panašių principų, šiek tiek žemiau. Bet tų pilių tai visur pilna, Vokietija, Austrija, Šveicarija, Italija. Bet man asmeniškai tai labiau gal net patinka vienuolynai, jie tokie galingi atrodo. Nežinau, toksai visi šiai kitoks kažkoks ant kalno, kai vienuolyno stovi. Aišku, vat, jenai spūdingesnių, tai galbūt Vokietijos Elbės pilis. Tikrai tenai viena iš mano mėgstamiausių vietų su to ežeriuku tokiu. Kažkada mačiau, kai leideka kažkokią žuvį sugavo ir nežinau, kuo jai ten pasibaigė tai žuviai.
Mato to kranto kaimuko bažnyčia raudona tokia, raudonas stogas. Jinai baik identiška šitai. Ta prasme, skiriasi tik krantai. Šių čiučių tavo po dešinę didesnė va šita. Labai sunku čia nufilmuoti. Kai čia dvirtakis eina, va. Čia va taip jinai čia šitoje dešinėje pusėje atrodo. O va ta kairi va ten. Don't try it anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight. Gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezed till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah that's all great. But I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait no, it's living with no shame. Itališkasis fortas. Lankytinas objektas. O dviratininkam keliai tai parodyti. Čia forčiukas. Fontezos fortas. Kažkur jau pakuosios, manau, va, tenai kur tas miestelis. Girdit mano stabdžius? Gražiai, va, farčiukas, farčiukas. Didžiulis. Oi, 10% statumas. Šiandien buvo ir 16, ir 15, ir 17. Kaip atrodo? Tilčiukas. Ir fortas šalia. Švyti viršūnės. Aboliai. Nu į kalną dabar. Nu tai ką, 190. Sėdžiu va ant soliuko, šiek tiek ilsiuos. Bendras 190. Tai neblogai. Pasiekiau pradžią, ten kur ir norėjau. Per vieną dieną būtų buvę sudėtinga, įmanoma, bet būtų reikėję labai anksti startuoti. Dar užkandau vėl su muštinuku, va, šiukšlės. Tai dabar, manau, reikės kažkur čianai statyti palapkę. Tai va, čia gyvenvietė, tada toliau jau eina sukilimas, pasilieku rytojui, tai va, už gyvenvietės. Čia va visai nebagai atrodo, arba va ten miškas yra, ten jau va kur tas namas ir ten jau eina ir gyvenvietė. Tai va, tik nesimato čia nieko dabar. Gražiausias vaizdas šiaip į ten, tai žodžiu. Paprastesnė diena, bet nuo dabar prasidės vaizdai. Aš laukiu, tikriausiai ir jūs laukiat. Reiks padirbėt, kojytės jaučias. Šiek tiek jaučias, bet nieko, pažiūrėsim, kaip bus ateinančiam dienom. Tikriausiai atsisveikinam, jau įsikursiu, tai neužilga, bet tikriausiai jau susimatysim rytoj, tai ate.